Labadiena, pradedame Seimo Tėvynės Sąjungos Lietuvos Krikščionių Demokratų frakcijos narės Monikos Navickienės spaudos konferenciją Galimybių plėtojimas šeimai pritaikant koordinuotą ankstyvąją diagnostiką ir prevenciją. Dalyvauja asociacijos Neišnešiotukas prezidentė Asta Radzevičienė, asociacijos Neišnešiotukas projekto vadovė socialinės iniciatyvos galių dėžutį, kurie Dalia Kulešienė, Neontologijos asociacijos prezidentė, Lietuvos sveikatos mokslo universiteto neontologijos klinikos vadovė profesorė daktarė Rasa Tamilienė, Vilniaus universiteto ligoninės antros klinikų filialo vaiko raidos centro vadovė Jovita Petrulytė. Žodis suteikiamas Jums, Monika, prašom. Labas rytas. Na, iš tiesų labai džiaugiuosi, kad šiandieną Seime susirinko būtent neišnešiotų naujagimio asociacija. Žinome, kad lapkričio mėno yra būtent pašvestas minėti šeimas, ir kuriuose gimsta neišnešioti naujagimiai, ir atkreipti maksimalų dėmesį į problemas, su kuriamis šiandien susiduria šeimos auginančios neišnešiotus naujagimius tiek laukimosi procese, tiek po gimdymo. Ir aš labai džiaugiuosi, kad tikrai profesionali komanda žmonių šiandieną diskutuos apie tai 11 valandą spaudos konferencijoje. Labai džiugu, kad Seimas taip pat prisideda ir pažymi lapkričio mėnesį, būtent atidarant parodą, su kuria kviečiu susipažinti visus, kurie lankysis Seime antrųjų rūmų hole. Ir šiandien norėčiau atkreipti dėmesį į tai, kad yra dar labai daug problemų, su kuriomis susiduria Lietuvoje šeimos auginančios vaikus, kurie gimė neišnešioti. Ne tik tai šeimos, bet ir specialistai, kurie rūpinasi jų priežiūrą. Ir mes matome, kad yra labai didelis poreikis geresnio tarp institucinio bendradarbiavimo, sprendžiant sveikatos klausimus. Šiuo metu Lietuvoje labai trūksta to tarp institucinio bendradarbiavimo, ir šeimoms pirmą kartą susidūrusiam su specialiųjų poreikio ar negalios nustatymu vaikams yra labai sunku gauti visą ir išsamę informaciją. Nuo socialinių garantijų, medicininių reabilitacijos paslaugų iki psichologinės pagalbos ir savipagalbos grupių. Mes kartais matome, kad teoriškai lyg ir viskas turėtų gerai veikti, sklandžiai būti, lyg ir visi aprašai yra sutvarkyti, tačiau matome pavyzdžių, kuomet dėja susitarimai ar reglamentavimai gražiai veikia tik tai popieriuje. O kai susiduri su įgyvendinimu, ypatingai regionuose, ypatingai ten, kur profesionalų yra šiek tiek mažiau, pradedam strikti. Ir aš labai džiaugiuosi, kad nevyriausybinės organizacijos būtent imasi iniciatyvos į savo rankas ir siūlo instrumentus, siūlo metodus, kaip pagerinti tą savitarpio pagalbą, kaip suteikti daugiau paramos tiek šeimom, tiek specialistam. Ir tas sukurtas informacinis paketas leidinys galių dėžutė specialistam dirbantiems su šeimomis, auginančiomis specialiuosius poreikius turinčius vaikus, yra labai gražus ir geras žingsnis į priekį. Todėl tikrai sveikinu visus, kurie prisideda prie to projekto įgyvendinimo, kviesdamas sveikatos apsaugos ministeriją kreipti didesnį dėmesį, tiek tą pačią socialinės apsaugos ir darbo ministeriją. Tikiuosi, kad rasdami bendrus sutarimus, tinkamą finansinį užtikrinimą, mes padėsime žmonėm, kurie imasi iniciatyvos, turi kompetencijas tą daryti ir gali esmingai palengvinti iššūkius šeimoms auginančioms neišnešiotus naujagimius vaikus ir jų priežiūros. Rūpintis jų priežiūrą. Ačiū labai. Šimtas septynios dienos tai yra tas skaičius, kiek mamos praleidžia su savo vaikeliais ligoninėje. Kai mes įprastai planuojame putlaus, išnešioto, sveiko naujagimio ir svajojam jį glausti prie krūtinės, deja, toli gražu, gyvenimas pasisuka visai ne ta pusė. Neišnešiotumas atsitinka netikėtai, neplanuotai. Ir tai yra didžiulis šokas, stresas šeimai, kai tu matai vaiką gimusi anksčiau, kuris dar turėtų būti tavo pilve, bet tu jį matai inkubatorį, apraizgytą laideliais, jis pats nemoka nei kvepuoti, nei valgyti, nei ryti, nei čiulpti. Negali jo paimti ant rankų. Tai yra didžiulė nežinia, kaltės jausmas, ką padariau ne taip, kad taip atsitiko. Didžiulė baimė, o kas bus toliau. Ir tai yra balansas tarp gyvybės ir mirties, diena iš dienos, minutė iš minutės. Šie vaikeliai turi visą puokštę specialių poreikių nuo pat savo gimimo.
Jie yra brangiausi pasaulyje ir tiek, kiek mes suinvestuosime pačioje gyvenimo pradžioje, nuo to priklausys, kokia gyvenimo kokybė jis įgyvens. Vienas iš 10 pasaulyje gimsta neišnešiotas. Pasaulyje tai yra didžiausia naujagimių pacientų grupė - 15 milijonų. Lietuvoje tuo tarpu tai yra 5-6% gimstančiųjų. Bet skaičius yra stulbinantis, tai yra 1704 pernai gimusių naujagimių anksčiau laiko. Tai yra 5% beveik daugiau negu užpernai. Ta tendencija yra linkusi didėti. Ir ką mes visi galime padaryti, tai tik tai visi kartu, bendrai, visuomenė, politikai, NVO organizacijos. Mes labai džiaugiamės, kad esame išgirsti, kad esame girdimi ir galime keliauti po regionus, siūlydami savo pagalbą, savo praktinę pagalbą, savo praktinius modelius, kaip būtų galima pagerinti tolimesnę šitų vaikų, kurie turi specialių ugdymosi poreikių, negalės problemas. Todėl, kad kai grįžti namo iš ligonės, viskas tuo dar nesibaigia. Tai yra naujos kelionės pradžia ir esmė visa yra sekti šitą vaikelį diena iš dienos, kad laiku pastebėti jo raidos sutrikimus. Ypatingai tai yra opi problema regionuose, kada trūksta žinių, kompetencijos ir yra didžiulis iššūkis, todėl, kad aš kaip sakau, Lietuva nėra 2,5 miesto. Viskas, kas yra didmiesčiuose, taip, yra centrai, yra tikrai nuostabūs specialistai. Bet regionai turi didžiulius iššūkius, į kuriuos reikia atkreipti dėmesį, ypatingai stebint tolimesnę vaikelio raidą. Užtikrinant vienodą priežiūrą tiek ligoninėse, tiek Europos šalyse, todėl, kad Europoje yra labai skirtinga priežiūra šių naujagimių, išsargančių ir neišnešiotų naujagimių, mes pristatysime Europos naujagimių sveikatos priežiūros standartus, kurie pasieks Briuselį ir bus pristatyti lapkričio 28 dieną. Mes vyksime kartu ir šios standartus 5 metus ruošė NVO organizacija FASINAI, kurios iniciatyva buvo suburti 220 specialistų tam, kad šie standartai taptų pagrindinę bazinę nuorodą vietiniams šalims, Europos šalims. Ir labai noriu pasidžiaugti, kad iš tikrųjų perinataliniai centrai didžiausi, kur yra gimstantis patys mažiausi, tai dirba tikrai nuostabūs specialistai, bet iššūkiai, su kuriais jie ten susiduria, yra didžiuliai. Ir labai norėčiau perduoti žodį gerbiamai Rasai Tamelieniai, kuri yra neonatologijos asociacijos prezidentė ir Kauno klinikų neonatologijos klinikos vadovė. Česta. Labas rytas, labai džiaugiuosi, kad mes susirinkom aptarti neišnešiotų naujagimių problemų Seime šiandieną. Iš tikrųjų, Lietuva yra nukeliavusi be galo ilgą kelią ir nuo nepriklausomybės atkūrimo pradžios mūsų rezultatai pasiekti iš tikrųjų įspūdingai pasikeitė ir Lietuva jau tapo ta šalimi, iš kurios mokosi ir kai kurios Europos kitos šalis. Jeigu galėčiau pateikti pavyzdį, tai neišnešiotų naujagimių, labai labai neišnešiotų naujagimių, kurie sveria mažiau kilogramo, pačioje nepriklausomybės atgavimo pradžioje išgyvendavo maždaug 10%, šiuo metu išgyvena 80-90%, taigi visiškai situacija apsivertė į kitą pusę. Tačiau, kaip minėjo gerbiama Asta, tas neišnešiotumo problema vis tiek išlieka labai didelė ir vien tai, kad jie išgyvena, mums yra labai svarbu, bet svarbu, kad jie išgyvena. Sveiki. Ir kai tu pasieki iš pradžių kiekybę, po to norisi ir kokybės. Deja, realybė yra tokia, kad kuo naujagimis yra labiau neišnešiotas, tuo jis turi didesnę riziką raidos sutrikimui. O tas raidos sutrikimas gali būti įvairus, pradedant nuo, tarkime, sakykime, lengvo neįgalumo, kuris tėvams irgi yra taip pat didžiulis šokas. Kas tai yra lengvas neįgalumas, jeigu vaikas nesukaupė dėmesio, jeigu jam sunku mokytis mokykloje, reiškia, jis neįstos į universitetą, reiškia, jo išsilavinimas bus menkesnis, reiškia, jo pajamos ateityje bus blogesnės ir gyvenimo kokybė galbūt blogesnė dėl to. Taigi kiekviena neįgalumo sritis ar kažkokio sutrikimo sritis yra tam vaikui ir šeimai be galo didžiulis stresas. Ir mes šiuo metu naujagimius, kurie gimė neišnešioti, stebime iki metų, stebime juos perinataliniuose centruose Vilniuje ir Kaune.
Tačiau tie naujagimiai atvyksta į centrus iki 12 mėnesių, iki 1 metų, o vėliau jie išsibarsto po visą Lietuvą ir tokios centralizacijos nėra. Specialistai dirbantys su specialiųjų poreikių vaikai sako, kad tie vaikai turėtų būti stebimi vėliau ir 2, ir 3 metų ir iki mokyklos ir galbūt ilgiau, nes neišnešiotumas tai yra visam laikui. Ir suaugę žmonės, jeigu lyginant jų pasiekimos rytis ir išgyvenamumo ne tik tai, bet ir išsilavinimo sritis, jie vis dėlto skiriasi nuo išnešiotų vaikų. Taip, kad integracija į visuomenę ir pagalba šitų vaikų šeimoms turėtų būti didelė. Ir pradedant jau nuo pačių hospitalizacijos dienų, jeigu naujagimis guli ligoninėje 3 mėnesius, reiškia, tuos visus 3 mėnesius šeima jį turi lankyti, reiškia, vaikai, kurie lieka namuose, turi lankyti mokyklą ir kažkas jais turi rūpintis, reiškia, tėvai turi atvykti į perinatalinius centrus, nes mažiukai gimsta tik tai Kauno klinikos ir Santaros klinikose visi vaikai iki 34 gestacijos savaičių. Taip kad tikrai tai yra mūsų didžiulė bendra problema. 6% Lietuvoje visos visuomenės žmonių yra gimę neišnešioti. Tai Europoje netgi 10%, kas 10 žmogus. Taip kad mes visi turime dirbti dėl to, kad būtų jie laimingi ir mes laimingi. Ačiū. Labai diena visiems, labai dėkoju už sveikinimo žodį, džiaugiuosi patekusi čia, esu Eglė Veršininienė, moderuoju visus šiuos renginius su didelė pagarba, nes 15 metų pati dirbu su neįgaliaisiais, dėkoju Dievui, jog esu sveikų 2 vaikų mama ir čia esu dėl to, kad jaučiu didelę empatiją, matydama didelę neteisybę, kas vyksta. Na, mūsų įstatyminėje bazėje. Labai tikiuosi, kad čia esantys, prisidėsintys, galės daug dalykų padaryti, gražių dalykų padaryti. Ir kviečiu tuomet visą grožio šito organizatorę, Astą Radzevičinę. Atsiprašau, Petrulytę pataisimą, aš kartu girdžiu moterišką, pasisakyti toliau savo pranešimą. Dėkuoju širdingai. Labą dieną. Prisidedu prie sveikinimų visiems su pasaulinė neišnešiotų naujagimių diena ir atstovaudama vaikų raidos sutrikimo ankstyvosios reabilitacijos specialistus, pratęsiu prieš tai kalbėjusios kolegės mintį, norėdama visų pirma galbūt pasidžiaugti tuo, ką šiai dienai turime. Esame padarę dėl tolimesnio neišnešiotų naujagimių raidos stebėjimo ir jos skatinimo. Tai Lietuvoje jau 18 metų veikia ankstyvosios reabilitacijos sistema, apimanti apie 50 tarnybų tinklą, kur dirba specialistų komandos, kurios stebi vaiko raidą ir taiko ankstyvą reabilitaciją nuo gimimo iki 7 metų arba vaiko integracijos į ugdymo įstaigą. Ir ką tikrai galime pasakyti iš šitų specialistų komandų patirties, kad jas ateina vis daugiau neišnešiotų naujagimių. Mes matome tą daugėjimą vaikų su įvairiom labai specifiniam problemom, kaip jau minėta, šitie vaikai gali turėti visą spektrą raidos sutrinkimų, nuo sunkiausių, kaip cerebrinis paralyžius ar protinis atsilikimas, iki lengvų, kurias turi dauguma, tai kalbos raidos, bendravimo sutrikimai, aktyvumo dėmesio ir hiperaktyvumo sutrikimai, bet lengvi tai nebūtinai reiškia lengvi specialistams ar šeimai ir iš tikrųjų mes kaip specialistai dar turim daug ko mokytis, kaip padėti spręsti ypatingai specifinės sensorikos, savireguliacijos šitų vaikų problemas. Ir kitas iššūkis iš tikrųjų yra tas perimamumas iš minėtų naujagimių konsultacinių centrų į ankstyvosios reabilitacijos tarnybas, tai kad tai vyktų sklandžiai. Vilniuje bent jau mes sukūrėme jau tokį modelį, įdėgėme naujagimių centre naujagimių raidos ir priežiūros komandą, kuri pradeda taikyti sensomotorinę stimuliaciją, padėčių terapiją vaikams naujagimių skyriuje ir po to jos perdoda į ankstyvą reabilitaciją. Taip pat vykdant Europos Sąjungos projektus,
jau planuose atsižvelgiant esamus iššūkius, mes pradedame vykdyti tėvų mokymo programą, kad padėti jiem geriau pasirūpinti vaikučiais. Taip pat, kiek žinau, Kauno klinikose bus kuriamas ilgalaikio naujagimių raidos stebėjimo modelis, standartai, kas, manau, prisidės prie pagalbos šitiem vaikam kokybės gerinimo. Bet be abejo, pagalbos reikia labai įvairios, sistema sudėtinga, dalyvauja daug komandų, tai vat šiandien ir tarsimės, kaip geriau mums tarpusavyje bendradarbiauti. Širdingai dėkojame. Ir aš visuomet džiaugiuosi, kuomet kalbama apie įstatyminės bazės ir faktinius pokyčius, bet ar visuomet mes įsivaizduojame, ką išgyvena tėvai, kurie jaučia didelius emocinius, na, galima pavadinti duobes, belaukdami, kol tie pokyčiai vyks. Tai labai kviečiu pasisakyti, galių dėžutės, kurie praktiškai išgyvenusi šias situacijas, Dalia Kulešienė, mamytė, ir pasisakyti taip, kaip jinai jaučiasi ir kaip norėtų apie tai prabilti. Blaškymosi, vėliau pykčio, skausmo dėl nežinios metų. Ar visuomenė žino, kad mano, kaip mamos, sunki emocinė būsena, auginant vaikus, yra jau nebe mano, o valstybės reikalas? Dėl ko turiu jaustis kalta, dėl man nesuteiktos galimybės laiku padėti savo vaikams? Čia ir dabar yra vienas iš pagrindinių socialinės pagalbos Lietuvoje šeimoms teikimo principų. Tad dėl ko 16661 šeima, auginanti vaiką su fizinė ir protinė negalė, mūsų šalyje dar vis yra priverstos maldauti reikiamų paslaugų? Po skaudžios patirties man kaip pilietei kyla klausimas, kur yra problema? Nes tai, kas viešai deklaruojama apie koordinuotai teikiamą kompleksinę pagalbą ir tarp institucinį bendradarbiavimą, realybėje virsta pelenais. Supratusi, kad aš ir esu valstybė valstybėje, nusprendžiau padėti sau, tai padėdama sistemai. Šio apsisprendimo dėka mano gyvenime atsirado projektas Galių dėžutė. Tai didžiausia mano gyvenimo dovana, kuri galino mane, nes šio projekto dėka supratau, kad mano vaikai nėra problema, yra problemos sprendimo būdas. Tad, kaip sako mūsų gerbiama kolegė Edita Navickienė, atėjo metas sistemai ateiti šeimą, o ne šeimą į sistemą. Šiandien diskusijoje pristatysime funkcionalų vietos savivaldos koordinuotos kompleksinės pagalbos modelį, veikianti čia ir dabar principų, įgalinanti šeimas. Tik klausimas, ar valstybė yra pasirengusi pokyčiams? Ačiū. Na, ačiū labai. Visuomet taip jau yra, kad dauguma šeimų pradėję šios klausimus spręsti arba NVO organizacijų pradėję spręsti šios klausimus nuleidžia rankas dėl to pačio fakto, kad ateina politiniai pokyčiai, keičiasi politikai, prieš politinius rinkimus gražiai padiskutuojam ir susidėliojus praktinėms situacijoms, užėmus tam tikras pozicijas, vėl tenka 4 metus bendrauti, susidraugauti, kol kažkas tai vyktų. Taip jau vyksta toj šitoj gražioj lietuviškoj žemėj, 28 metus kalbantos nuo mūsų gražios nepriklausomybės. Ką galima padaryti dabar ir ką mes darysime šiuo metu, kad šis klausimas iš tikrųjų būtų sprendžiamas? Šiuo metu yra kuriama faktiškai asociacija NVO organizacijų, kurios vienysis šiais klausimais ir jau mes keliausime neba pavieniais fiziniais asmenimis, o labai labai gražiais ešalonais į gražius mūsų, kaip aš galiu pasakyti, Seimo koridorius ir pabandysime bendromis jėgomis, kad būtų
priimti teigiami ir pozityvūs įstatymai, kurie veiks praktikoje. Lapkričio Lietuvos Respublikos Seime vyks paroda, skirta pasaulinį nešnešotukų naujagimių dienai. Čia yra testinis renginys, į kurį labai labai kviečiame visus susipažinti, koks skausmas, kokie išgyvenimai vyksta šeimų gyvenimuose. Vėliau gruodžio mėnesį kviesime su bendra jau asociacijos veikla ir viešosios įstaigos MEDA Project veikla. Eisime į viešumą, eisime į prekybos centrus su viešomis diskusijomis, kurias galėtų pamatyti visuomenė, ką mamos išgyvena, su kokiomis realiomis situacijomis susiduria šeimos, apie kurias yra labai gražiai nutylima, o viešumoje yra deklaruojama, jog viskas vyksta kardinaliai kitaip. Viešų renginių metu bus transliuojama paroda, kokia ta mūsų Lietuva, kokia ta tų mamų, kurios augina vaikelius su negalia, su specialiaisiais poreikiais Lietuva. Nes jom pasirodo yra visiškai kiti įstatymai, visiškai kiti reikalavimai ir švietimo sistema nėra taip gražiai pritaikyti, socialinė sistema vėl susiduria su tam tikrom probleminėm situacijom. Kviečiu visuomenę būti aktyviems ir sprendžiant iš to, kiek čia žmonių daug susirinko, rodo iš tikrųjų visuomenės aktyvumą. Tai norisi, kad sekančioje šioje gražioje konferencija mūsų šioje salėje būtų apstu. Tai ačiū labai už šiandien dieną ir kviečiame toliau į parodą. Aš dar noriu labai padėkoti Monikai Navickienei už iniciatyvos palaikymą, už tą bendradarbiavimą ir labai tikiuosi, kad bendromi jėgom busim išgirsti ir galėsime keliauti toliau į tolimesnius koridorius. Tai yra koncentruotas informacinis leidinys pagalbos specialistams, ne tik pagalbos specialistas, tai yra naudinga ir vaikų, ir šeimai. Ir informacija tuose leidiniuose yra pateikta, liečia tris sritis – švietimo sritį, socialinės apsaugos ir sveikatos apsaugos sritį. Ir tame leidinyje yra įvardinti pagalbos būdai, paslaugų sąrašai, susijusių institucijų žemėlapiai, kur šeimai kreiptis, kokiais klausimais ir kada. Taipogi tai yra pirminis praktinis pagalbos kontaktas šeimai, kaip pagalbos įrankis, nes informacija yra susisteminta, pateikta vienoje vietoje ir tai yra labai patogu specialistams suteikti tą pagrindinę bazinę pagalbą, kaip būti kaip pirminių taškų kompleksinė pagalboje šeimai. Taip. Neišnešiotų asociacija. Fiziškai tai bus atrodantis kaip leidinys, informacinis leidinys. Bus paruoštas iki šių metų pabaigos ir startuosim kitais metais. Tai pasieks visas savivaldybės Lietuvoje ir sekimo kabinetus taipogi. Na, jei tuomet daugiau nėra klausimų, dėkojame visiems pranešėjams, kviečiame dalyvauti diskusijoje nuo 11 valandos ir skelbiamas spaudos konferencija baigta. Ačiū Jums. Ačiū Jums.